Prezidentė Dalia Grybauskaitė siūlo specialiųjų tyrimo tarnybos vadovus skirti dabartinio direktoriaus pirmąjį pavaduotoją Žydrūną Bartkų. Jo kandidatūrai turės pritarti Seimas. Nuo 2013 metų STT vadovaujantis Saulius Urbanavičius atsisakė kandidatuoti antrai kadencijai. Pranešama, kad siūlydama Bartkaus kandidatūrą, prezidentė atsižvelgė į dabartinio STT vadovo rekomendaciją. Dalia Grybauskaitė teigiamai vertino Urbanavičiaus darbo rezultatus ir sako, kad ateityje tarnyba turės skirti ypatingą dėmesį korupcijai viešajame sektoriuje. Mano apsisprendimas, ko gero, susideda iš daug sudedamųjų dalių. Aišku, nemaža dalis yra ir asmeninių priežasčių. Atsižvelgiant į profesionalumą, jo kompetenciją ir patirtį tiek profesinę, tiek ir vadovavimo šiai tarnybai bei reputacija, kurią jisai turi tiek visuomenėje, tiek pačioje tarnyboje, apsisprendė teikti Seimui specialiųjų tyrimų tarnybos vadovo, tai yra būtent būsimo vadovo kandidato Žydrūno Bartkaus kandidatūrą skirimui į specialiųjų tyrimų tarnybos direktoriaus pareigas. Tai, kad aš esu čia, man tai yra pirmoji eilėj įvertinimas, man išreikštas pasitikėjimas, tai šiandien ko gero aš tik apie tai galvoju. Apie tai, kokie pokyčiai būtų specialiųjų tyrimų tarnybai, kokie pokyčiai būtų veikloj, aš matyt galėsiu kalbėti artimiausiai ateity. Naujasis STT vadovas taip pat turės skatinti visuomenės nepakantumą korupcijai ir užtikrinti, kad iki teisminiai tyrimai būtų atliekami kaip įmanoma greičiau.